mūsų savivalda. Sveiki, gerbiami Tauragės radijo klausytojai. Šiandien sveikinuosi su jumis aš, Laimonas Rimkus, o šiandien pakalbėsime apie Tauragėj dar negirdėtą dalyką. Bet apie viską nuo pradžių. Praėjusį rudenį Tauragės rajono savivaldybės taryba posėdėje patvirtino tvarkos aprašą, kaip savivaldybės gyventojai galės prisidėti prie dalyvaujamojo biudžeto ir kaip patys galės spręsti, kokių iniciatyvų reikia gyvenamajai aplinkai ir viešai infrastruktūrai gerinti bei kurti. Kasmet gyventojų iniciatyvoms įgyvendinti bus skiriama 100 tūkstančių eurų. Apie tai, kasgi tas dalyvaujamasis biudžetas šiandien ir pasikalbėsime su Tauragės rajono mero patarėja ir Tauragės dalyvaujamojo biudžeto projekto koordinatore Jurgita Choromanskyte. Sveiki, Jurgita. Sveiki, ačiū už kvietimą pristatyti dalyvaujamąjį biudžetą. Tai ir didelis įvykis mūsų Tauragės savivaldybėje, džiaugiamės. Na kągi, ir Jurgita, visiems iš tiesų yra įdomu ir klausytojams yra smalsu sužinoti, kas yra tas dalyvaujamasis biudžetas ir koks pagrindinis šios programos tikslas. Tai dalyvaujamasis biudžetas, ši idėja kilo ne Lietuvoje ir ne prieš kelis metus, ta idėja jau yra sena, ji gyvuoja keletą dešimtmečių ir jos tikslas pats pagrindinis būtų, kuo skaidriau paaiškinti gyventojams apie tai, kaip yra formuojama savivaldybių biudžetai ir kaip jie yra paskirstomi. Tai turėtų suteikti ir daugiau pasitikėjimo gyventojams savo valdžia, savivaldybę, turėtų savivaldybei gauti daugiau reputacijos. Na ir taip pat bendruomenės, viečiai, gyventojai turėtų labiau įsitraukti į bendras veiklas kartu su savivaldybe. Na kągi, suprato, o tas biudžetas, Tauragės dalyvaujamasis biudžetas, bus įgyvendintas pirmą kartą. Kaip kilo ši idėja? Kam ši idėja kilo? Kas čia tos pradininkas yra tos idėjos Tauragėje? Na, pradėkim gal nuo to, kad pati idėja, jinai kilo keliasdešimt metų Portugalijoje, vėliau ji labai sėkmingai buvo įgyvendinta Estijoje, įgyvendinama Ispanijoje, Italijoje. Šią idėją Lietuvoje kuruoja ir skatina, apie ją labai daug kalba ir padeda Transparency International Lietuvos skyrius. Va, labai svarbu. Taip, taip, čia yra jų, pavadinkim, toksai varikliukas, jie yra varikliukas Lietuvoje ir dar prie šios kadencijos rinkimų kampanijos metu buvo žadėta, kad toks dalyvaujamasis biudžetas yra, tai galima sakyti, tai yra pažado įgyvendinimas ir Dovydas Kaminskas, meras Tauragės rajono savivaldybė, yra iniciatorius šito dalyvaujamojo biudžeto. Na, iš tikrųjų, šauni idėja. Na, o kas galės dalyvauti idėjų Tauragės teikime? Galės dalyvauti visi Tauragės rajono savivaldybės gyventojai nuo 16 metų. Nuo 16. Taip, taigi jeigu gyvenate Tauragės rajono savivaldybėje, jeigu turite 16 metų, jeigu turite idėją, kaip galėtumėte pagerinti savo gyvenamąją aplinką, teikti idėjas ir paraiškas galite drąsiai. Na gerai, sakot, jeigu turite idėją, sakykime, aš dabar turiu idėją ir man jau yra gerokai virš 16, koks tas procesas yra, ką aš turiu padaryti, sugalvojau idėją, gimė galvoje, pasirašiau, galbūt naktį atsikėlęs ant lapelio, kad neužmirščiau ryte atsibudęs, kokius akcentus reikia sudėlioti, norint pateikti paraišką ir jeigu tą idėją turėsiu ne vieną, o kelias, ar galima teikti kelias idėjas? Gerai, tai tada nuo pradžių. Taip. Tai visų tikrai labai patarčiau pradėti nuo pradžių ir perskaityti tvarkos aprašą, kurį patvirtino taryba lapkričio mėnesį. Tvarkos apraše yra parašyta ir kokia ta idėja turėtų būti ir kiek žmonių jai dar papildomai turėtų pritarti ir taip pat į ką bus atsižvelgiama, kai bus vertinama, ar tos idėjos tinka pateikti visuomenei ir dėl jų balsuoti. Tų reikalavimų yra tikrai nedaug. Mūsų tikslas nėra atmesti ar sukritikuoti jūsų idėją. Mūsų tikslas yra, kad ta idėja atitiktų, na, taip sakykim, biurokratiškai gal skambės, bet atitiktų teisės aktus. Tai yra atitiktų mūsų teritorijų planavimo dokumentus, atitiktų architektūrai keliamus reikalavimus, kad neprieštarautų mūsų strateginiams tikslams ir panašiai. Bet šiaip jokia nei vertinimo metu, kur yra numatyta, niekas jokios idėjos, pavadinkim, nesubjauros ir jos neišmes vien dėl to, kad idėja kažkam gali nepatikti. Supratau.
Taip, kai perskaitote tvarkos aprašą, taip pat parsisiųskite ir paraiškos formą. Paraiškos forma yra tikrai labai nesudėtinga, joje yra vos 4-5 punktai. Tik kas svarbiausia, tai tą idėją jūs turite savo galvoj, bet taip pat jūs turite ją aprašyti, kad ir mes suprastumėm, kokia ta idėja, kokia jos nauda, kaip pagerės ta gyvenamoji aplinka, kas ta idėja naudosis ir kokia bus jos paskirtis. Kuo jūs aiškiau aprašysit, to jums bus patiems lengviau tą idėją paskui reklamuoti, kai jūs raginsite gyventojus balsuoti už ją. Nes viską, ką parašysite paraiškoj, bus paskelbta ir viešai, specialiai sukurtame interneto tinklalapyje, kuriame pristatysime visas idėjas. Taigi, kai jūs pateiksite paraišką, nepamirškit, kad dar turite ir 20 draugų susirasti, kurie tą idėjai pritars. Oho. Taip, bet mes manom, kad tai neturėtų būti sudėtinga. Na, 20 draugų tai yra 5 šeimos, gal karantino metu truputėlį sunkiau dabar jas sugaudyti, bet 20 žmonių turi pritarti jūsų idėjai, na ir pateikėt paraišką. Paraišką pateikti per e-valdžios vartus tikrai nėra sudėtinga ir tuomet tos paraišos atkeliauja pas mus į administraciją. Mes peržiūrim paraiškas, ar jos, kaip ir minėjau, neprieštarauja tiems mūsų teisės aktams ir tuomet visos paraiškos atsiranda specialiame tinklalapyje ir tada yra kviečiami gyventojai lygiai taip pat nuo 16 metų gyvenantis Tauragės savivaldybėje balsuoti už jiems labiausiai patinkančias idėjas. Na gerai, sakykim, kviečiami balsuoti, ar ne? Tarkim, jeigu aš turiu daug draugų, aš galėčiau ir tą balsavimą šiek tiek įtakoti, ar ne, paprašydamas, kad jie prabalsuotų, ar taip? Ar tai yra draudžiama? Žinoma, tai yra, įsivaizduokime, kad tai yra savotiška rinkimų kampanija. Va, būtent. Idėja turi būti, pavadinkim taip, išreklamuota, pristatyta visuomeniai ir tada jau jūsų yra kūrybingumo, iniciatyvumo ir jūsų įdarbio reikalas, kiek jūs surinksite balsų, tai yra kiek žmonių pakviesite išbalsuoti už savo idėją. Supratau. Na, Jurgita, grįžkim dabar dar prie tų pačių idėjų. Kokiegi tie pagrindiniai reikalavimai yra idėjoms keliami? Taip, tai dabar kas yra svarbiausia? Mes norim, kad ta idėja nebūtų siekianti pelno. Tai yra, kad tos idėjos, jeigu mes ją realizuosime, kad ji neneštų pelno kažkam asmeniškai ir jinai būtų visiems viešai prieinama, viešai naudojama. Taigi, negalima sukurti jokio komercinio darinio, pavadinkim tai. Sulčių baro pležė jau aš negalėčiau pateikti kaip idėjos, ta prasme, sulčių baro, iš kurio paskui aš uždirbčiau pinigus, ar ne? Deja taip. Taip pat idėja turi būti įgyvendinama, jeigu kažką planuojate statyti, tobulinti, tai turėtų būti viešoje, tai yra savivaldybei priklausančioje žemėje arba valstybinėje žemėje, kuri yra viešai naudojama. Taip. Tai reiškia, tai negali būti ir mano ar jūsų asmeninėje žemėje. Mhm. Nors ir galbūt jūs turite 100 hektarų miško ir sakote, va, tenai kuriam nors vienam are jūs leisite visiems viešai naudotis, bet dėja, taip pat ta žemė yra jūsų privati, kaip sakyti, bet kada jūs galite ten apsitverti. Taip, persigalvoti ir viskas, ar ne? Tikrai taip. Taigi žemė turi būti vieša, ne privati. Taip pat projektas turi neprieštarauti teritorijoje mūsų galiojantiems teritorijų planavimo dokumentams. Na, čia mums ir tikrai labai rekomenduoju, jeigu jums kyla klausimo, ar jūsų idėja atitinka tuos reikalavimus, mes savivaldybės tinklalapyje, kai paskelbę esam apie paraiškų teikimą, esam net nurodę kontaktinius asmenis, į kuriuos galite kreipti. Tai pavyzdžiui, architektūros skyriaus vedėjas tikrai jums galėtų patarti ir atsakyti, ar jūsų idėja neprieštarauja teritorijoje galiojantiems teritorijų planavimo dokumentams. Tai čia yra bendrajame planams, specialiesiams planams ir panašiai. Taip.
Taip, tai na ir toliau, jeigu jūs kažką statote, tas statinys savaime suprantama turi atitikti Lietuvos Respublikos architektūros įstatymą numatytus reikalavimus. Tai arba pats atsiverčiate architektūros įstatymą ir susipažįstate su tokiu svarbiu teisės aktu, truputį juo pasidomite ir kai siūlite idėją, pasižiūrite, ar na, jisai atitinka tos reikalavimus. Jeigu turite klausimų, irgi galit pasiskambinti specialistui. Tai tokie būtų pagrindiniai reikalavimai, kaip matote, jie nėra jokie nei kokybės, nei kiekybės, jie yra iš principo teisiniai reikalavimai. Viskas aišku. Na ir dabar žiūrėkit, yra mažos vertės projektai ir vidutinės vertės projektai. Jos vis tiek planuojama yra įgyvendinti, ar ne? Kuogi tie projektai skiriasi vienas nuo kito ir galbūt galit pateikti vieną kitą pavyzdį, kad klausytojams būtų aiškiau. Na, bandysiu. Aišku, mano pavyzdžiai neturėtų būti įmami už gryną pinigą, sakyti, tai tiesiog idėja, bet gerai, mes turime mažos vertės projektą ir jis yra apibrėžiamas, kad tai turėtų būti idėja, kurią įgyvendinti pakaktų 20 tūkstančių eurų ir kurią savivaldybės administracija galėtų įgyvendinti per vienerius metus. Tai jau ir iš sumos, ir iš to laiko tarpo matom, kad ta idėja turėtų būti truputį paprastesnė, nereikalaujanti didelių sprendinių. Na, sakykime, aš manyčiau, gal žaidimo aikštelė, ar nedidelė, ar, sakykime, šunų vedžiojimo aikštelė. Taip. Na, tokie vat visi smulkus vietos bendruomeniai naudingi ir kurių dar administracija nepagalvojo, neįtraukė į biudžetą, neįtraukė į savo veiklos planus idėją. Didysis projektas, jau jam yra numatyta suma 60 tūkstančių ir jį galima, ir jį apsibrėžiama, kad gali tekti įgyvendinti per 2 metus. Tai tokie projektai, kuriems gali tekti rengti techninius planus. Tai ir čia irgi galėtų jums padėti atsakyti šitą klausimą statybos skyriaus specialistas Justinas, jo kontaktus irgi rastumėte naujienoje prie paraiškų teikimo įtraukiamajam biudžetui ir Justinas galėtų jums patikslinti, ar tikrai jums reikėtų kažkokių papildomų brangiau kainuojančių sprendinių įgyvendinti šitą idėją. Mhm. Viskas aišku. Na, o dabar žiūrėkit, Jurgita, kalbėjote, ką reikia daryti norint pateikti paraišką, o kaip pačią paraišką užpildyti, ar yra kokių nors paslapčių? Ar sudėtinga tai padaryti yra žmogui, kuris, na, pirmą kartą prisilies prie dalyko, kaip teikti paraišką kažkokiam projektui įgyvendinti? Na, taip, tai visų pirmiausia reikia kompiuterio ir mokėti juo naudoti. Tai dėl to, kad ir paraiška bus teikiama per e-valdžios vartus, nuoroda yra taip pat įdėta į naujieną apie paraiškų teikimą ir ką tenai reikia užpildyti. Tai visų pirmiausia, parašot pavadinimą. Parašote, aprašome idėją. Kas ji yra, ko ją siekime, kas tą idėją naudosis ir kokia iš to nauda. Tuomet jūs turite pasistengti apskaičiuoti pats, kiek tos idėjos įgyvendinimas kainuos. Taip pat, jeigu turite kažkokių pavyzdžių, gal radę internete, radę kitose miestuose, nufotografuokite, pateikite mums vizualizaciją, kaip ta idėja turėtų atrodyti, kokios konkrečios galbūt ar žaidimo aikštelės norėtumėte, ar ten kažkokio gal fontanėlio bėgančio. Nu, arba kartų parke kažkokio išmaniojo suolelio, ar ne, kuris pasikrautų ten nuo saulės energijos. Tikrai taip, jeigu jūs kažkur tą idėją matėte kitame mieste, kitoje šalyje, jums patiko ir matot, kad čia visai tiktų šitam mūsų programai, tai tiesiog pateikit nuotrauką, pateikit vietą, parodykit, kur norėtumėt, kad tokia stovėtų. Ir ta paraiška, kaip minėjau, yra tik tai vos 5 punktų, tikrai nereikia. O, tai tikrai nedidelė. Pastangų. Kas yra svarbu, labai irgi prašyčiau visų peržiūrėti mūsų tiesioginę transliaciją, kurią darėm sausio 29 dieną. Ta transliacija yra Tauragės rajono savivaldybės YouTube kanale.
Ir ten aš esu tiesiog vaizdiškai pademonstravusi, kaip ta paraiška atrodo ir kaip ją reikia pildyti. Tai manau, kad vienas iki peržiūrėjus transliaciją ir šiaip atsivertus tą paraišką, visos baimės turėtų dingti. Na viskas aišku, žodžiu, padrasinti reikia gyventojus, tauragiškius, kad jie pamėgintų įgyvendinti savo idėjas, kad jos taptų kūnu, ar ne? O dabar komisijos vaidmuo, koks čia yra, ar jis tik tai komisija sužiūrės, kad visi 5 punktai paraiškoje būtų užpildyti ir paleisti toliau idėjai gyvenimą balsavimui, ar dar kažką jinai veikia kito? Jūs teisus, iš tikrųjų komisijos vaidmuo yra formalus. Komisija yra labiau reikalinga tam, kad ji pažiūrėtų, taip paraiška pateikta laiku, taip paraiška pateikta per e-valdžios vartus, užpildytos visos grafos, idėja aprašyta, samata paskaičiuota, neprieštarauja teritorijų planavimo įstatymams, neprieštarauja žemė yra vieša, projektas nekomercinis, pateikia Tauragės rajono gyventojai, 20 parašų sutinkančių yra, viskas. Tada vertinimo komisija, jau reikia pažymėti, kad net vertinimo komisija nematys jokių jūsų asmens duomenų. Tai dėl to, kad ten tikrai mes prašome asmens duomenų tam, kad galėtumėm patikrinti, jog jūs tikrai esate Tauragės rajono savivaldybės gyventojas. Nes mes manom, kad nenorim, kad mūsų biudžetą skirstytų, pavadinkim, Zarasų gyventojai. Taip, viskas aišku. Bet dabar, Jurgita, dar aš truputėlį jūs pertrauksiu toj vietoj, bet čia ar ribojamės tik Tauragės miestu, ar gali, sakykim, Žygaičiai pretenduoti į tą biudžeto dalyvavimą? Biudžete. Tikrai taip, čia yra Tauragės savivaldybės visos, ar ne? Tauragės rajono, tiek Žygaičiai, tiek Skaudvilė, Gaurė, Eičiai ir bet kuri kita bendruomenė iš bet kurios gyvenvietės. Aš tada gal grįšiu dabar prie tos mažos ir didelės apimties projektų. Taip. Patikslinsiu, kad mažos apimties projektai arba kategorijos yra dvi. Viena yra, kur jūs, jeigu jūsų idėja, jūs ją matote, kad įgyvendinsite Tauragės miesto seniūnijoje, tuomet jums yra išskirta atskira kategorija. Jeigu jūsų idėja patenka į kitą seniūniją Tauragės rajono, tai tada yra kita mažos apimties kategorija. Jeigu jūsų projektas yra didelis, tas kaip mes aptarėm 60 tūkstančių eurų, tada teritorija nėra netaip suskaldoma. Visos idėjos patenka į tą pačią kategoriją. Tai reiškia, jeigu grįžtant jūs anėjote, kiek paraiškų galima teikti, tai iš tikrųjų jūs galite teikti, kad ir 3 idėjas, vieną, kurią jūs norėtumėte įgyvendinti Tauragės seniūnijoje, Tauragės miesto seniūnijoje, kitą idėją galbūt Gaurės seniūnijoje, o kitą didesnės apimties projektą, vat, na, galbūt jūs matote Skaudvilėje. Ne, tai tų idėjų skaičius nėra ribojamas, aš tik pažymėsiu, kad ta pati idėja negali būti teikiama ir į mažos, ir į didelės apimties projektų kategoriją. Na viskas aišku, ir kaip įsivaizduoju, komisija tai sužiūrės ir tikrai tos idėjos nepasiklys, ar ne? Neturėtų. Komisija, kaip ir tvarkos aprašė, jeigu atidžiai perskaitysit, matysit, kad ji yra tikrai formali ir ji tikrai neišbrokos ir neišmes jokios idėjos vien dėl to, kad jinai jiems nepatinka. Tas idėjas toliau jau mes atiduodame gyventojams už jas balsuoti. Ir va čia tada mes pamatysime pagal balsų surinktų skaičių, kas kam patinka ir kas kam nepatinka. Na viskas aišku, taip, ir jau čia tada įsijungs varikliukas, jeigu tu esi geras daugel draugų turintis draugas, tai turėsi ir idėjos įgyvendinimo palaikymą, aš įsivaizduoju, ar ne? Taip. O kiek laiko vyksta balsavimas po idėjos paskelbimo jau? Taip, 2 savaitės balsavimas vyks. Dabar, jeigu žiūrėti pagal mūsų tvarkos aprašą ir pagal visus terminus numatytas, tas balsavimas turėtų vykti pačioje gegužės pradžioje. Tai 2 savaitės,
visi galės vienas kitam siuntinėti, dalintis tomis idėjomis, apie jas kalbėti ir visas dvi savaitės balsuoti. Jeigu gyventojai balsuotų daugiau nei vieną kartą, elektroninis balsavimas yra planuojamas, bet taip pat ir popierinis, tai yra popieriuje bus galima balsuoti, numatysime vietas, greičiausiai tai bus seniūnijų patalpos, bibliotekos. Ir kultūros centrai, taip pat ir pati savivaldybė. Tai sakykime, jeigu balsuojate porą kartų elektroniniu balsavimu, tai bus užskaitomas paskutinis jūsų balsas. Jeigu balsavote popieriuje ir elektroniniu balsavimu, bus užskaitomas jūsų elektroninis balsavimas. Mhm. Na, bet jeigu užpildysite dvi popierinės balsavimo korteles, dėja turėsime tuos balsus jūsų anuliuoti, nes nematysime. Abu, ar ne? Kuris tas jūsų balsas yra vėlesnis, arba gal netyčia už jūs kažkas dar prabalsavo ir panašiai. Tai žodžiu, bet kuriuo atveju geriau rinktis elektroninį balsavimo būdą, ne popierinį, ar ne, nes tada tikrai nebus ten susidubliavimo ir bus aišku, už kurią idėją paskutinę buvo balsuota. Taip, bet jeigu nėra galimybės balsuoti elektroniniu būdu, tai bus galimybės balsuoti ir kitu būdu. Gal dar paminėsiu apie balsavimą. Jeigu atidžiai skaitysit tvarkos aprašą, pamatysit, kad esam nustatę tokias, pavadinkime, grindis balsavimo, kiek balsuotojų turėtų būti, kad ta idėja būtų finansuojama. Nes mes nenorim, kad idėja taptų kūnu, už ją pareiškus valė, pavyzdžiui, tik 5 gyventojams. Taip, taip, taip. Todėl yra nustatyti procentai, tie procentai yra tikrai nedideli ir taip pat jie yra nustatyti atsižvelgiant į kitų miestų jau praktiką, nes Alytuje, Šiauliuose, Panevėžyje, Kretingoje jau tokie dalyvaujamieji biudžetai veikia ir jie maždaug mato, kiek tų gyventojų balsuoja kasmet pas jų prie projektų ir mes nustatėme maždaug tokias pačias grindis. Tai dabar kaip gautųsi? Gautųsi, kad mažos apimties projektui, norint, kad jis taptų kūnu, kaip jūs ir paminėjot gražiai, tai tuomet reikėtų surinkti bent 160 gyventojų balsų. Žodžiu, visuomenės įsitraukimas čia turi būti nemenkas, iš tiesų. Turėtų būti. Mes vis dėlto kalbam apie mokesčių mokėtojų pinigus, apie savivaldybės biudžetą. Mes kalbam apie tai, kad tos idėjos turi būti, na, jos turi būti paklausios. Jų turi norėti gyventojai. Tai mes tikimės, kad jeigu idėja yra gera, turėtų tikrai būti nesudėtinga rasti 160 ar net 800 balsuotojų, kurie už jūsų idėją prabalsuos. Viskas aišku. Na, o kaip į dalyvaujamojo biudžeto naujieną reagavo tauragiškiai? Kokie dažniausiai klausimai jiems kyla? Būsiu sąžininga, dar labai daug klausimų negavom, todėl tikiuosi tų klausimų sulaukti, visa mūsų komanda yra pasiruošus tos klausimus sulaukti. Dabar aš girdžiu tik tai tokius, pavadinkim, na, rankiojimus idėjimus. Ar ta idėja tokia gera ar negera, sakau, aš negaliu sakyti, ar ta idėja gera ar negera. Patys nuspręsit. Tai taip pat labai, sakau, visiems patariu konsultuotis. Galite drąsiai ir man paskambinti, bet kaip ir minėjau, aš tikrai nepatarsiu, ar idėja yra gera ar negera. Aš galiu tik tai pasakyti, kad va šituo klausimu gal pasiskambinkit tam specialistui, jis jums padės atsakyti jums rūpimą klausimą, arba padėčiau paaiškinti kažkokius niuansus, jeigu kyla klausimų iš pačio tvarkos aprašo. Bet tikrai tos idėjos turi kilti iš jūsų pačių. Gyventojai geriausiai jaučia, ko jų bendruomenė trūksta, apie ką savivaldybė dar nepagalvojo ir ką vat jie siūlytų, kad būtų įgyvendinta. Taigi čia yra fantazijai. Taip, aš įsivaizduoju, kad ir dabar bendruomenės, kurios gana aktyviai veikia, kad ir nutolosiuose nuo Tauragės miesto gyvenvietėse, jos dabar pilna galva pasinerti turėtų į tai, kam trūksta lauko treniruoklių, tai irgi galima būtų mėginti gauti juos per būtent šį idėjų banką tokį, sakykime. Tikrai taip, jeigu mes žiūrėtume į pavyzdžius, nu vat irgi paskaitykite naujienas apie dalyvaujamąjį biudžetą, kurias jau esame įkėlę į Tauragės savivaldybės tinklapio naujienų skiltį. Yra bent 4 ir tarp jų yra esam pasidalinę nuorodomis, kokias idėjas teikia kretingiškiai, kokias idėjas teikia Alytaus gyventojai, kokias idėjas teikia Šiaulių miesto gyventojai. Ir matysite ten įvairiausių, va ir jūsų paminėtų
išmaniųjų suolelių ir treniruoklių ir mano minėtų šunų vedžiojimo aikštelių, net visokių prieplaukų, miesto ženklas, Alytaus, pavyzdžiui, irgi tas vat, Myliu Alytus, taip. Jis taip pat kilo būtent dalyvaujamojo biudžeto idėjų generavimo metu, už ją prabalsavo gyventojai, tai va žiūrėkim, koks svarbus momentas. Taip, Jurgita, o sakykit, vat jūs minit, tai Alytus, tai Kretinga, o kiekgi miestų Lietuvoje jau yra pasigavę šitą dalyvaujamojo biudžeto idėją ir ją įgyvendina? Taip, Alytus Lietuvoje yra pats pirmasis, šiemet jau yra ketvirtieji metai, kai Alytus tą programą įgyvendina, Šiauliai, jeigu neklystų, treti antri metai, Kretinga antri metai, dar poro savivaldybių irgi antri metai, o šiais metais turėtų startuoti beveik 10 dalyvaujamojų biudžetų. Tai Transparency International skaičiavimu apie 16-17 savivaldybių jau turi pasitvirtinusios šitos tvarkos aprašus, tokius kaip mes, kad turim. Taip. Ir su programa startuos arba šiemet, arba jau porą metų įgyvendina tą idėją. Supratau, na o kiek idėjų tikitės sulaukti Tauragėje? Ar manot, kad tauragiškai bus aktyvus, ar tiesiog pagalvos, ai, kam čia man reikia? Aš labai tikiuosi, kad bus aktyvus, nes aš žinau, kad mūsų bendruomenės yra labai aktyvios ir bendruomenės tikrai yra iniciatyvios. Taip pat ne tik bendruomenės, seniūnaičiai, gyventojų, namų bendrijos gali siūlyti idėjas, net ir šiaip draugų kompanija gali siūlyti tokią idėją. Taip. Jeigu žiūrėti į kokie skaičiai yra kitose miestuose, tai pavyzdžiui, Kretinga pateikė apie 40 idėjų. Kretingos rajonas. Kretingos rajonas yra gana panašus į Tauragės rajoną ir skaičiumi, ir dydžiu, ir seniūnijų skaičiumi. Tai aš sakyčiau, kad na, gal mums pavyks daugiau. Na taip, svarbu, kad paskui visuomenė įsitrauktų į tą idėjų palaikymą, į balsavimą, kad jos na, būtų galima jas įgyvendinti, ar ne? Na. Tikrai taip. Jurgita, priminkit, per kiek laiko reikia tas idėjas pateikti dabar, iki kada yra tas terminas, kai jau nebepriimsit, sakykime, idėjų? Visas vasario mėnuo yra terminas, kada yra teikiamos idėjos. Mūsų tvarkos apraše yra parašyta, kad mėnuo po biudžeto patvirtinimo. Taip. Biudžetas buvo patvirtintas sausio 27 dieną. Tai taip ir gaunasi, kad visas vasaris yra atviras paraiškų teikimui. Manome, kad kovo pirmą dieną susirinks mūsų grupelė, kuri peržiūrėsim pagrindinius, kiek paraiškų gavom ir pateiksime šitą informaciją vertinimo komisijai. Taigi nuo kovo pirmos dienos paraiškų teikimas yra užbaigiamas. Na tai žodžiu, tie, kas galvoja, jog turi idėja Tauragiai, tai turi apie 20 dienų, kad galėtų suskupti ir pateikti ją laiku. Taip. Na, o kur kreiptis tiems, kam iškils klausimų vis dėlto bus, kad ir sakėt, 5 tik punktai paraiškoje, bet vis tiek iškils klausimų šitarių žmonėms, kur jiems kreiptis dėl paraiškos pateikimo? Tai geriausia būtų, kad rašytų man jurgita.horomanskytė@taurage.lt. Aš atsakysiu į klausimus, į tos, kuriuos pati galėsiu atsakyti, arba nukreipsiu specialistui, kuris koordinuoja tam tikras kryptis, visi ir jums atsakys. Taip pat, kaip minėjau, naujienose yra pateikti netgi mūsų tiesioginiai kontaktai, kuriais galite susisiekti ir yra parašyta netgi sritis, kokia sritim, kodėl, apie ką kalbant, jie šitie specialistai galėtų pakonsultuoti. Na kągi, Jurgita, ačiū Jums šiandien už įdomų pokalbį. Tikiuosi, kad tie norai bus visų įgyvendinti, idėjų iš tiesų bus. Dėkoju už išsamius atsakymus. Klausytojams primenu, kad šiandien kalbėjomės su Tauragės rajono mero patarėja Jurgita Horomanskyte apie tai, kas yra tas dalyvaujamasis biudžetas. Ačiū Jurgita Jums, atsisveikinu su Jumis, o klausytojams dėkoju už skirtą laiką pokalbio išklausimui, kviečiau aktyviai dalyvauti ir siūlyti idėjas bei teikti paraiškas. Prie mikrofono buvo Laimonas Rimkus, būkite sveiki ir saugokite save iki kito karto. Iki! Mūsų savivalda.